Sveikiname su žavingo Trani miesto Italijoje. Ten toli matosi katedra, link kurios mes einam. Taip pat yra siaurų, mažų, gražių gatvelių. Pasiėmėm pamažą limonaduką atsigerti. Vietoj darinėjama. Katedra stovė tokį apsupta vandens. Labai gražiai, nemačiau dar tokios katedras tokį vietą. Atvažiavom į Puglia Village, outletų miestelį. Sveiki, sveiki, sveikinamės žavingo Trani miesto Italijoje. Uostamiestis, gražus, einam paklaidžiosim po gatvelės, suvalgysim skanių ledų. Kaip tik ten mačiau ledų. Skanių? Na, einam pažiūrėti. Einam pažiūrėti, ar skanus ledai. Aišku, su pistacijom. Taip. Jeigu papuls natūralus, būsim labai laimingi. Mes visą laiką imam, nu, dažniausiai su pistacijom, aš tai tikrai visą laiką, nes niekada neprašaunu. Visada o pat, kai pasiėmė Šarūną su alyvogėm, mano nuomonė jau buvo ganėtinai prašauta. Pusiau prašauta. Nebedirba, atsidirba. Aukam. Ledukės kelias. Va, turi daug ledų, skanių ledų. Ir čia ir ten didelė kavinė, tik tuščia. Krauna su šaukštu, taip va. Nepagaili. Ir nepagaili niekada, tikrai. Va, porcijėlės, pačias mažiausias čia yra. 3 eurai už vieną. Prikrauta. Bet jie tokie naminiai ledai. Naminiai, saldesni šį kartą papuolė. A mes žygiuojame į Trani jau link prieplaukas, kažkur link uosto. Labai karštas Trani uostas. Dabar jau rodė 28 automobilį. Pati karščiausia mūsų diena kelionės, pati paskutinė. Labai daug laivų. Baltelių, jachtukių. O ten toli matosi katedra, link kurios mes einam. Ten turėtų būti graži labai aikštė su ta katedra, tik nebiškai remontuojama. Galbūt pagadins vaizdą, bet einam pasižiūrėsim. Taip pat yra siaurų, mažų, gražių gatvelių su šviesiais pastatais. Čia prie pat uosto šiek tiek užėjom. Gražus miestelis, tik baisi karšta, tai tenais ant saulės eiti sunku šiek tiek, nes truputį tai į pavėsį atsivysint. Magnetukai, 5 eurų vienas, ne, čia mes nepirksim magnetukai. Čia per daug nori. Grįžtam į karštą juostą. Jau čia taip gerą vėsą, kam taip kertina. Pro Baba Jagos ledų kavinę. Pasiėmėm pamažą limonaduką atsigerti su šiuo puikiu vaizdu. Čia gal jau laikas būtų išsemti vandens šiek tiek. O ten peronį dėžė slepiasi. Aišku, kas daroma yra su ta valtim. Kokios ten žvejybos vyksta. Užuolaida pritaikyta vaikui. Labai pasiteisinės dalykas, tik tai jau jai atsibodo žiūrėti tą rožinę spalvą. Žvaigždutės irgi jau atsibodo. Na, nieko nepadarysiu, pasinę dieną pakintėt. Tada jau nebereiks taip tiek daug gulėt vežimė. Bus galima gulėt ant lovos. Nu, Trani miestelis po bario, tai toks jaučiasi irgi tuščias, ramus, pailsėjimui nuo visko labai neblogas. Gražios pakrantės pasivaikščioti, žinoma, kavinės, bariukai, viskas kaip ir visur. Kažko kito labai ir nėra, greičiausiai galima taip pat gauti šviežios žuvies iš šitų visų valčių.
Vaikas net užmygo nuo kvapo. Vos prakalbus apie žuvį. Štai ir ji. Šviežia. Šviežia, skani. Tik smirda. Smirda. Šviežiai. Vietoj darinėjama. Turbūt galima paprašyti išpjaustis. Su šitų laivų pagalba. Miestelį gausų bažnyčių. Ir tokių vaizdingų. Čia labai gražu, kai tokios pavienės bažnyčios. Na, sujungta su pastatu, bet dar vieną prieisim, kur nesujungta. Tokia pavienė ir matosi už jos uostas, vis vanduo, jūra. Labai gerai atrodo. Prie šito žuvų kvapo. Taip pat prisiperkat žuvytės, nešatės į savo apartamentus, kepat ir skaniai suvalgot. Aikštė su dviem palmėm, iš kurių viena jau pavargus. Jau reiktų ją pakeisti šiek tiek. Panašu, kad dabar 5 valandas, tai vis dar siesta. Stalai neparuošti turistams sutikti. Bet gal tokiam karšti visi eina ilsėtis iš tikrųjų. Va, reikėtų vieną iš šitų palmių persodinti į tą aikštę, nes čia tai labai gražios palmės. Tikras, didelis, storas palmės. Trani katedra pradėta statyti 1099 metais. Su taip pat labai aukštu bokštu varpinė, 59 metrų aukščio. Šita varpinė yra pats aukščiausias pastatas Tranije. Tik truputį reikėtų grindinį čia aptvarkyti jiems, nes su vežimu labai jau kalatojas. Kiek važiavom, tai čia daugas ir daugas tas plytas. O prie katedras geras grindinis. Katedra iš priekio. Reikia paeiti šiek tiek toliau. Turėtų gautis labai neblogų kadrų, nes ta katedra stovė tokiu apsupta vandens. Labai gražiai, nemačiau dar tokios katedras tokiai vietai. O priešais katedra, teismo ir prokuratūros rūmai. Pastatyti 18 amžiai. Kažkada buvo naudojami kaip karališkųjų rūmų rezidencija. Ir galiausiai pakrantės užbaigimui Trani fortas. Pastatytas 13 amžiaus pradžiai. Greičiausiai dabar ten muziejus. Daug žmonių ten eina, mes muziejų nebaisiai lankom. Ir dėl laiko, ir dėl to, kad gal netiek įdomu. Krantės tikriausiai užteks, dabar bandysim keltis per siauras gatvelės jau iki parkingo po truputį. Apsižiūrėjom, kiek turim 5 valandas, dar šiandienas mūsų keliai turi būti outletai. Tai sustosim ten ir viskas, važiuosim krautis lagaminų ir rytoj iš ryto į oro uostą. Priduosim automobilį Bario oro uoste ant šalia. Man atrodo apie 10 ryto ir lėktuvas kažkada į Kauną. Tokia bus mūsų ši kelionė 8 dienų. Gražiai išpuošti namai. Čia vėl su vėliavėlėm veiksmas vyksta.
Nes šitais vėliaviniais, žinok, nevaikščiosim, nes jie kaip stulpai stovi. Su vežimu važiuoju, neįsitraukia nei kiek. Tai reikia per batą važiuoti. Iki per batą pravažiuoju, tada pasitraukiu. Atrodo, kad... Vėliaviniai, tai čia yra tie, nu, tokias... Iški vyresnė amžiaus žmonės, kurie atvažiuoja ir kaip į ekskursiją važiuoja. Nu, su gidu, gidas su vėliava vaikšto, kad jie nepasimestų ir pasakoja. Bet kur einam visur tie vėliaviniai? Visur, visur. Gražios gatvelės, tik tai grindinys. Dar kartą pasikartosim, kad toks plytos tokios labai daužas įsivežimu. Tai nėra pats patogiausias. Va, Greta su vėliaviniais nusifilmavo. Labai norėjo. Skalbinių taip pat nemažai. Kaip ir barija. Visi mėgsta kabinti. Šiaip labai gražu, bet tuščia. Mums taip kažkaip per tuščia. Grinai vaikščiat ir žiūrėti į aplinką ir tiek. Ir jis kalbinis. Čia mes ir pabaigėm tranį ekskursiją. Nu, būna ir geriau, aš taip galvoju. Šiaip labai tvarkingas miestelis, viskas gerai, bet gan nuobodokas. Nuobodokas. Tvarka taip žiūrėt, pašakti. Visur viskas atrestauruota, atrenovuota, nėra tokių pasenusių visokių objektų. Pagriuvusi, viskas šviežia gražu. Tai jeigu jums patinka labai ramybė, nu, vėlgi mes gal čia per sėstą atvažiavom, bet jau dabar 6 valandas, tai kažkaip nieks nepasikeitė. Tai vat, nieko blogo, bet ir nieko superinio. O mes keliamės dar į savo pasinį tašką, outletus, paskutinį tašką iki kelionės pabaigos, nes daugiau jau bus tik tai viešbutis ir važiavimas. Ir lagaminų krovėjimas dar. Važiuojam. Važiuojam. Atvažiavom į Puglija Village, Puglijos outletų miestelį, netoli Nabario. Čia jau Šarūnas ieškos kažko gražaus. Tiesiog pasivaikščiosim, pažiūrėsim, jeigu yra išpardavimų, tai kažką nusipirksim, jeigu nėra, tai nepirksim. Mums už pilnas kainas nedomina. Bet toks nemažas atrodo, čia bus turbūt laukia viskas. Va, didingi vartai. Land of Fashion. Čia gal kažką ir surasim. Panašus, kaip mes jau esam buvę nekartą tuose outletų miestelėse. Daug brangių parduotuvių, kažkiek nebrangių, tai einam, žiūrim ir sekam iš pardavimus. Nu, yra nuolaida, bent jau 30% beveik visur pasivaikštant. Gal kažką ir surasiu nusipirkt, nemažai parduotuvių. Gražus outletukas. Outlete, kol tėvelė apsipirkinėja, galima vaikučius palikti kino teatrį. Va, visi tie filmai. Arba kaviniai. Todėl mes eisim pas momį. Ką gersim, kavą? Einam. Atsiputimui. Va, ką mes gavom už 8,20 €. Skanaus. Šitaip mes paliekam outletą. O žinot, kiek prisipirkam? Va. Tokia va maišai. Lygi nieko, tik tai išgėrėm kavos ir krasanus valgyti. Kažkaip nesuradai. Lygi ir yra to parduotuvių daug, visko galima pasivaikščioti, bet
bet ne, ieškosim geresnių. O dabar mes lėkiam krautis daiktų, o rytoj aptarsim kelionį. Keliamės į rytoj. Labas rytas, greitas. Lagaminai sugrauti. Čekautas padarytas. Važiuojam iki mašinos. Ir pro kavą iki oro uosto. Einam iki mašinos. Matosi, kad rytas. Einam iki mašinos. Nevažiuojam. Su kojom važiuoti. Automobilis priduotas. Žingsniuojame su lagaminais į oro uostą. Sunku su tiek daiktų eiti, bet paskutinė stotelė. Oro uosto maistas už brangį. 17 euriukų, du kažkokie gabaliukai. Ir tokia picutė, tokia padžiūvis atrodo gan. Turėjo būti McDonald's, bet jis nedirba kažkodėl. Ar užsidaręs, ar kaip? Visi valgo. Laukiam, kol panelė pirmą pavalgys, tada jau mes. Prisėdam, sakom, reikia porą žodžių apie pačią kelionę aptart, kas mums labiausiai strigo, kas galbūt mažiau. Ką pakeistume? Paskirstėm tokius tris dalis, sakykim, taip pajūrė miestelį. Tai pirmą vietą buvo Polignano Amare ir Otrantas. Tai šitie įstrigo, tikrai lankytumėm dar kartą nuvažiuotumėm, manau, nes faina pasivaikščiot. Jo, nes mums patinka ten, kur daug veiksmo yra. Nes nu, ten netrodo jie nubodus. Yra kur pasižiūrėti, yra jūra, toks geras vaikas. Šurmulys, kad būtų šurmulys. Nes parą miestelį praėjom, tai buvo tokia, nu, tokia apmirė. Kažkaip vaikštė atrodo, kaip vienišas jaučiasi. Tokie liūdni miestelį. Toliau išskiriam tokius, kur maždaug vienai dienai lankyt. Tai labiausiai... Nėra jūra. Jo, nu, nebūtinai gali būti ir jūra, bet tokių pas mus nepasitaikė, tai Ostūnis pirmoje vietoje turbūt įstrigo. Nu, Alberabela, aišku, gražus miestelis, bet kažko įspūdingo nebuvo, bet va, kaip nuvažiuoti, aplankyti, jeigu esat netoli. Tai... Jo, tiesiog pasikaišyt, kad tenai mes nakvynės nesirinktume, o tam Ostūnė, tai aišku, ten daug kalniukų, bet yra kuo pasižvalgyti. Bet galime ir su vežimu drąsiai. Tikrai nėra tam sudėtinga porą kartų išnešti reikia, bet šiaip vaikštai tikrai normalės, galime tikrai. Na ir trečias gabalas, tai tokie, sakykim, didmiešiai, nu, nedaug mešių ir lankėm. Turbūt. Numeris vienas baris, ko nesitikėjau. Ir lečiai taip pat patiko, daug gražių objektų, pasivaikščiot galime tikrai apsigyventi, jeigu kažkur planuojat netoli važinėti. Taip pat zoologijos sodą. Viso barį. Žirafų negaliu pamiršti. Verta aplankyti. Viso barį tikrai. Jeigu čia būsit pietų Italijai ir kažkur netoli, tai tikrai užsukit. Dar šalia ten yra ne tik Zuso barį, bet ir atrakcionų parkas ir vandens parkas. Tai aišku, ten atskira kaina, atskiras bilietas, bet jeigu su vaikais, tai irgi turbūt būtų faina verta aplankyti, bet šį kartą mes pasirinkti. Vienai dienai susiplanuoti. Galim atvažiuoti nuo ryto, atbūti iki vakaro, tikrai rasi. Žodis apie viešbučius. Pirmasis viešbutis man prioritėtas buvo baseinas, tai už tikrai gera kaina ir labai švarus. Fainas viešbutis, viskas svarbuoja, tik kad interneto ryšys prastas. Nu, nuo šaliau visų miestų, bet už tai, jeigu su mašina, tai pats atimės. Didžiulis baseinas, tuščias visada. Aplinkui galima irgi nueiti porą kavinį yra. Čia kalbam apie tą, kur prie Caravigno miestelį. Paskutinis viešbutis, tai buvo tas Rusvy, Materoje. Jo, dar kai važiavome, aš sakau, o jis bus su balkonu ir Šarūnas nuėjo nešė lagaminus grįžti ir sako, žinok, be langų. Ir jis rimtai buvo be langų, jis yra Rusvy tokia. Viskas labai gražiai švariai įrengta, matosi net balnų. Ta taisysiu, vienas langas duryti buvo. Jei galima atsidaryti, bet jie belangė. Labai tvarkingas naujas. Bet man tas minusas, kad ryte atsikėlus, nu visur tamsu ir atrodo dar naktis. Aš tikrai jau diena ir jau šviečia saulė ir galima, nu, daryti kažką. O tokia užsimiegojus, jaučiuosi, gal išeina iš to viešbučio. Kad čia viskas gerai. Su automobiliu kaip ir pasisekė, kaip ir ne, nes gavom tikrai gerą automobilį, visam kažką naują labai gerai. Labai buvo gerai važinėti, bet kažkaip draudimas labai brangus buvo. Planavom tilpti kokius 200 su viršu, man atrodo, pradžiai, kai kainuomai. O gavosi 306. Bet Važinėjom patogiai. Su gerai kondiškė, su vaikų buvo vietos. Vežimas, lagaminai, viskas bagažinė telpa per vieną dėjimą. Kalbant apie vaiką ir pasikeitė kelionės, tai
Iš esmės nelabai, tik tai tas, kad yra daug daugiau daiktų. O daugiau, tai pas mus gan rami, tai... Nu, papildomi keli sustojimai, stoji pakeisti pampersą ir pavalgyti. Galbūt šiek tiek ir brangsta, kad prie viešbučio, dėl tų lovyčių, nes paskutinė materai neėmė nei centų, o prieš tai bijuose norėjo vieną naktį 5 arba 10 eurų. Prisipliusuoja, tik jeigu daug dienų nemažai ir gaunas. Mums liko lygiai valandą iki skrydžio, tai jau eisim pakuotis tiek. Jeigu turi klausimų iš kelionės, klauskit, komentaruose, rašykit. Mums šiaip viskas labai patiko, esam patenkinti ir truputį jau yra noras ir grįžti namo, palsėti savo kavos skanių lovą atsigerti. Pilnai sudėjus kainą apie 4000 eurų, plius minus. Sakom iki ir pradėsim kitą kelioną. Ate. Iki.